Labadiena, sveiki įsijungę mūsų tiesioginę transliaciją, jūsų vaizdas iš Kėdainių. Čia šiandien riterio ataka, galbūt po jos bus galima žvilgtelti ir šeimininkų sudėti. Vilniečių pavojingas išpolis, ar bus pirmasis įvartis? Vilniaus riteriai kol kas per pirmasis 5 minutės kur kas aktyvesni ir čia jau galimybė. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę ir pirmasis įvartis 1-0 Vilniaus riteriai. Neilgai trukus jau 6 rungtynių minutę muša pirmąjį įvartį. Greitas įvartis, kas aišku, turbūt buvo siekimybė vilniečių prieš rungtynes. Turėjo galimybių antrajame kelinė ir pralaimėjo 1-2. Marusičius. Jo smūgis prieš tą pačią Dainą Vardžiugą, Kauno Žalgirį ir Vilniaus riterius. O dabar 2-0. Labai lengvai Gytis Paulauskas. Subirėjo, čia jau viskas, kas galėjo subirėti Kėdainių Nevėžio komandos gynyboje ir Gytis Paulauskas. Likęs vienas praktiškai į vartus, na būna ir iškiausias Paplovski. Dabar Marusičius yra erdvės, smūgis, dar viskas tęsiasi ir 3-0. Mindaugas Grigaravičius muša savo 12-ąjį tikslų smūgį. 3-0, nesužaidus net pusvalandžio. Čia daug ką padarė Nevėžio vartininkas. O dabar ir toliau tęsiasi Nevėžio komandos vartų apgultis. Ir čia pamatus su pergaliai. Belieka tiesiog neprisidaryti problemų. O dar ir ketvirtas įvartis krenta, jeigu nėra nuošalės. Gytis Paulauskas. Panašu, kad nuošalė nėra fiksuojama. Sveikinimą įskrėja 10-ajam Vilniaus komandos numeriui. Jo duplis. Ir nepataiko čia sėkmingai į kamuolį Malžinskas, tačiau antroji bandymų Deividas Malžinskas sušoka šokį pakildamas į orą. Na, Robertas Granauskas ten išėjo šiek tiek iš vartų po kampinio ir šimas perimtas kamuolys ir vėl kokios erdvės. Mindaugas Grigaravičius gali ir pats vienas eiti, gali ir atlikti perdimą. Na čia vos ir į savus lygiosios. Tai reiškia taip pat nepralaimėtus mačius, čia toks šūvis. Vienaras Timitė, jam nukrenta kamuolys tiesiai po kojomis, na ir čia Nevėžio šansas vienu. Tikslų smūgį savo sąskaitą turi Vilniaus riteriai, tačiau dabar turi galimybę pridėti ir dar vieną. Čia vėl pakankamai kurios turi komandos žiūrės buvo jūsų atranose. Čia Valdas Kugys, jo smūgis į vartus ir Armantas Vitkauskas. Dar vienas Suzuki. Jisai čia yra Suzuki vienas prieš vieną. Ir dar vienas smūgis įsidrasino Kėdainių. Ir debiutas iškart apkarsta, kadangi, na, galima sakyti sekundžių bėgyje Vilniaus riteriai iškart muša 6-ąjį įvartį. Lepšinas. Na, bent jau šį ataką simbolizuoja, kad tolko dar tikrai yra Maksimas Marusičius. Na, tikiu, kad nepaisant to, kad rungtynės nieko nereiškia, rezultatas didelis. Tačiau šiam vartu dar vieną progą čia ir dabar Mindaugas Grigaravičius pabandė pats. Vienas prieš vieną tarp dviejų varžovų, praeina iš kartu ir galiausiai gražus klaidinantis judesiai bei siekti grįžti į A lygą. Ir čia pasirodyti geriau, viskas nieko neprideda. Kęstutis Bartuškevičius nei pirmajame, nei antrajame kelinyje, na viskas čia yra.